Šiandieną sveikinu su jumis iš savo namų. Ir šiandien norėsim patestuoti mūsų siurblį S6 Max V. Jam paruošėme poligoną. Poligono plotas maždaug apie 7 kvadratinius metrus. Pastatėme kėdę, patiesėme kilimėlį, numečiau vidury kambario pakrovėją telefono laidą. Pažiūrėsim, kaip jis veiks tą kliūtį, kaip jis ją nesusipainius. Taip pat yra nuo plytelių ant laminato maždaug apie 2 cm, gal trupučiuką mažiau, slenkstukas. Pažiūrėsim, kaip jis įveiks slenkstuką. Ir jeigu matytumėt kairiame ekrano kampe, jisai priparkuotas tokioje sunkioje jam vietoje. Išvažiuoti reikia labai atidžiai, kadangi yra ant slenkščio, jis turės išvažinėti. Vat. Filmuosiu nestabdydamas, kažką gal komentuosiu, kažką gal ne. Šiandien man pati telefonų visą valdymą darys dukra, o sekančiame vaizdo įraše mes pažiūrėsim, kaip viskas valdomas telefonu. Šiandien tik tai mes testuosime, kaip jis susitvarko su savo užduotimi. Taigi dar prie tos pačios užduoties mes jam pabersime šiukšlių, katino maisto. Aš tai taip. Opa. Tegul. Renkia. Va šitaip. Na ir dėl pilnos laimės paskui dar numesiu mandarino žievę, imituosime kaip parašyta instrukcijo, kad jisai su, sakykim taip, gyvūnų kakučius irgi nesurenka, nesuvelia. Aš pamėginsiu suvinioti apelsino arba mandarino žievę ir numesim kur nors į vidurį, pažiūrėsim, kaip jisai orientuosis. Ką, pradedam valymą. Galėjo paleisti siurblį. Štai, maksimaliu režimu, viską jungiam po maksimum, kad girdėtume koks triukšmas. Ir pirmiausia, jis turi išvažiuoti iš savo parkingo. Net nežinau, jam pavyks, gal reikės perstatyti. Ir turi apsižiūrėti visą teritoriją, nusibirėžti žemėlapį. Mes čia viską... Užvažiavo jisai? Užvažiavo ant 2 cm slenkstį įveikė. Ir štai nuvažiavo į kamputį, aš nežinau, dabar matosi, galbūt nesimato. Aha, ir teritoriją visą pažiūrėsim. Jau privažiavo prie laido, įdomu, ką jis ten daro su juo. Jis spės kaip kliūti? A, telefone gavom pranešimą, kad yra kliūtis laidas, bet jo nesuvalgė. Išdygo? Nu, turi nuvažiuoti. Ar jis užsirenkė, ne? Nu, tai vonios kilimėlis, tai jūs pabando jį įveikti, pažiūrėsit, kas atsitiks. Čia padarysim imitaciją jam nešvarios vietos. Jo, kilimėlis jam yra neveikiama problema.
Turi paspausti pauzę. Aš dabar kilimėlį traukiu. Tie, kurie turite vonios kilimėlius, tai greičiausiai jis jam yra kažkodėl tai neįveikiama. Šalika. Kaip? Šalika. Jo, turi būti. Toliau tęsim. Kas atsitiko? O telefonas nieko nerodo? Telefonas rodo ką? Ne, ar... Ką jūs čia spaudėjau? Ką? Jau atsitiko? Mhm. O kas kalba? Tai o telefonas nerodo jokių problemų? Vėl jungiu kamerą. Ir tam tu jo kamerą. Tai mano imitacinio kakučio nesurinko. Nu nieko, tegul toliau. Sirbė. Kas? Kiek rodo procentų išplauta, išvalyta? 50%. O kėdė išvalė? Netelpa. Atvažiuoju prie kabučio. Užlipo ant slenkščio 2 cm. Nuvažiavo. Dar kas atvažiavo. Pasuksim kamerą. Šitame video klipe nieko netrinsiu, paliksiu viską kaip yra. Jo, va šitaip matysis.
Ar išvalė ir pakėdė? O kaip mūsų laidas? Laidas ir imitacinis kakutis guli. Bet dėja kilimo vonios neišvalė. Aišku, aš dar nesu kažkoks tai žinovas, dar mažai informacijos turiu, bet manau, ateityje įsiaiškinsime ir galėsime kažkokių dar komentarų pateikti. Kaip sumatot su pakelimais, su slenkščiais, jam problemų nėra. Bent nesu dideliais. Iki 2 cm, kaip buvo deklaruota gamintoje, jam problemų nekelia slenkstukai. Kiek jau laiko prabėgo valymo? Jo valo tuos 7 kvadratus 10 minučių. Kaip? Jau 6 kvadratai gavosi. Iš viso skaičiavau, pamatavau su ruletė, gaunasi apie 7 kvadratai. Cleaning completed. Laikas? Aha, a kur tai iš dabar važiuoja draugas? Turėtų važiuoti į savo stotelę. Važiuojam, važiuojam. Pažiūrėsim, kaip pasiseks. Sunkiai parkuojas. Nu ką. Paprašysiu savo dukros, arba patikrink, ar nepaliko likučių, ar išplautos grindis. Ar nėra likučių? Nesurinko visko? Ne, visko nesurinko. Gerai, dvi kurpelės radai. Radom dvi kurpelės. Gerai, dabar jeigu mes... Trys. Trys kurpelės kažkodėl paliktos. Ai, čia už borto. Ai, čia už borto, aha. Bandymas antras, išvalyti kilimą. Ir katinas dar laksto. Taip, paskaičiuosim, kiek žiniukų įbėsim. 1, 2, 3... 4, 7, ai pažiūrėsim 10 bus procentas paskaičiuoti. Va. Tai paliesiu siurblį. Ai, ką, ne, kas tau liko pavadinti. Nerodo programa, kad aptiko kilimą? Ne. Nevažiuoja per kilimą? Štai, šitas kilimas jam pasidarė jau įveikiamas. Aš negirdžiu, ką tu sakai. Ir puikiai jis susitvarko. Tegul išvalome, pasižiūrėsime, kiek lyg žirniukų. Aš 10 žirniukų numečiu ant jų. Maisto, katino maisto. Kas tam buvo? Ką daro?
Matau, kad užploja kilimą. Tai paspausk, kad važiuotų dabar namo jisai, į savo stotelę. Paspausk, kad važiuotų į stotelę. Dabar jis važiuos į savo sustojimo vietą. Aha, įdomu, per kilimą važiuos ar aplinkui? Per kilimą. Tai tinginys koksai. Dar kartą parkikio pagausiu. Pasikrovė. Dabar taip, paskaičiuojam, kiek liko pas mūsų tartuliukų ant kilimo. Vienas. Ne. Nei vieno neliko? Ne. Aha. Šiukšlių konteinerį atidarykim. Opa. Gerai. Yra ten kas šiukšlių? Yra. Matosi, pažiūrėkime telefone. Pažiūrėkime. Daug purvo. Čia per dvi dienas. Nu, purvini namai reiškia. Kam nesunku, padėkite laiką, arba dislaiką, rašykite komentarus. O kitame video pažiūrėsime, kaip mums galima būtų naudotis mobilioje programėlę, valdant šitą siurblį. Šiam kartu tiek ir iki malonaus.